Lietuviai negali pasigirti dideliu noru rūšiuoti buitinės atliekas. Gal mes dar mažai sąmoningi, o gal ir šiek tiek trūksta žinių. Tad dabar trumpa pamokėlė šią temą. Šiandien norėtumėm pakalbėti apie atliekų rūšiavimą. Ir pagrindinė priežastis, dėl ko reikia rūšiuoti atliekas, tai turbūt dėl to, kad sąvartynai be galo greitai pildosi. Iš Šiaulių regiono į nepavojingų atliekų sąvartyną Aukštukiuose kas mėnesį yra atvežama nuo 8 iki 10 tūkstančių komunalinių atliekų tonų. Užtat, kad žmonės nedaug rūšiuoja, tai Šiaulių regione iš viso yra išrūšiuojama tik apie 3% visų komunalinių atliekų. Nors komunalinių atliekų sudėtyje antrinė žaliava sudaro nuo 30 iki 40%. O jeigu žiūrint pagal tūrį, tai jos sudarytų turbūt net pusę viso atliekų kiekio. Tai šiandien norėtumėm pasižiūrėti, kiek mes iš savo kasdienybės galėtumėm atskirti atliekų ir išmesti jas į specialius konteinerius, kad jos būtų perdirbtos, o ne pūtų ir skleistų kenksmingas dujas sąvartynuose. Visas atliekų rūšiavimas, antrinių žaliavų rūšiavimas turėtų prasidėti pas mus namuose. Elementaru, nereikia daug vietos, kaip visi galvoja, užtenka 2 skylių šiukšliadėžės, į kurią į vieną mestumėm mišrias atliekas, kurias negalim perdirbti, o į antrą mestumėm antrinės žaliavas. Ir paskui paėmėm maišelį su antrinėm žaliavom prie konteinerių, visai patogiai galima jas visus išrūšiuoti, kur kokias atliekas reikia mesti. Labai gaila, kad, sakykime, mes visi skatinam rūšiuoti, bet ne visą laiką galime rasti tinkamų šiukšliadėžių parduotuvėse. Nes tikrai pasižiūrėkit, visi prekybos centrai didieji reklamuojasi, kad jie yra už žaliąją energiją, kad jie išleidžia taupiuosius maišelius, kad daug kartų naudotumėm, kad neterštumėm gamtos. Bet pabandykit tuose prekybos centruose rasti 2 skylių šiukšliadėžės, kurių tinkama rūšiavimo, ar 3 skylių. Tikrai sunkiai surasit. Tai nebūtinai, kad ta šiukšliadėžė iš karto būtų pritaikytam. Galim nusipirkti 2, vieną mažesnę, kitą didesnę. Tai čia turbūt taip ir žaidžia prekybos centrai, nes sąmoningi piliečiai nusipirks 2 šiukšliadėžės. Gali būti, kad kažkas tai yra ir paslėpta. Kiek mes iš savo kasdienybės galėtumėm atskirti atliekų ir išmesti jas į specialius konteinerius, kad jos būtų perdirbtos, o ne pūtų ir skleistų kenksmingas dujas sąvartynuose. Turiu susistačiusi ant šito stalo kelias krūveles. Gal pradėkime nuo plasmasės konteinerį. Ką galima dėti būtų į plasmasės konteinerį? Į plasmasės konteinerį tinka įvairios polietileninės plėvelės, maišeliai, nuo kačių maisto, nuo šunų visokio ėdalo. Visas pakuotės, kurios yra iš plėvelės, galima dėti į plasmasės konteinerį. Svarbu, kad jos būtų švarios, kad nebūtų užterštos kažkokiais riebalais ar suteptos dar kažkokiais priemaišom. Tarkime, kačių maistas irgi truputėlį riebus, tai dar nekenkia. Ne, jokių būdų pačio maišelio, čia yra tik viršutinė pakuotė. Jeigu matote, jinai yra visiškai švari, todėl ją puikiausiai galima dėti. Jeigu jau bus jinai sutepta riebalais, ją reikėtų, jei įmanoma pašalinti, jei neįmanoma, tada jau metame iš šių atliekų konteinerį. Dar į plasmasės konteinerį tinka mesti visi plasmasiniai buteliai. Tai nuo buitinės chemijos, PET buteliai, įvairūs, sakykime, plovikliai. Ant visų šitų indelių jūs galite rasti tokį ženkliuką, trikampiuką iš 3 rodiklyčių. Šitas ženkliukas reiškia, kad daiktas tapęs atlieka gali būti perdirbtas. Ir jeigu randate tokį ženkliuką, tai žinokit, drąsiai meskite į antrinių žaliavų konteinerį, tikrai šitos atliekos bus perdirbtos ir jos nebeterš mūsų gamtos. Taip pat į plasmasės konteinerį galima mesti visus metalinius daiktus. Tai visas skardinės, alaus, pepsikolos, nuo konservų dėžutės. Bet konservų dėžutė taip pat jinai šiek tiek yra riebaluota, tarkim, žuvies konservai, ar irgi galima mesti? Ja galima mesti, tik reiktų šiek tiek praskalauti. Nereikia tikrai plauti su indų plovikliais ten kruopščiai, kaip mes plautumėm savo lėkštes, bet kad nebūtų riebalų, kad jie nebėgtų, nevarvėtų ir neužterštų kitų pakuočių.
skardines rekomenduočiau šiek tiek sulankstyti bent jau, kad, sakykime, jos užimtų kuo mažiau vietos. Tokius plastmasinius butelius būtų gerai, kad nusuktumėt kamštelius, kad jie galėtų susispausti paskui, kai jos presuos atvažiavę atliekų tvarkytojai. Arba galima, kitas variantas, šiek tiek suspausti butelį, kiek įmanoma, ir tada tokį butelį užsukus, jisai užims mažiau vietos. Aš visada užlipu. Tai taip pat geras variantas. Į stiklo konteinerį galima mesti visus stiklinius daiktus. Tai ir stiklainiai, ir stikliniai buteliai, sakykime, čia yra buteliukas nuo kvepalų, kur tikrai tik tais nusiema kamštelis, jums liks toksai priedas, kurio jūs negalėsit pašalinti, bent jau jisai sunkiai pasišalina. Tai meskit su šito kamšteliu, ar kaip jį pavadinti. Kamštelio antrąją dalimi. O patį kamštelį į plasmasę? Patį kamštelį į plasmasę būtų gerai, kad išmestumėt. Bet ką noriu pasakyti, kad kai lydi stiklą, jį valys vis tiek nuo įvairių priemaišų ir pašalins tada jau šitą dalį. Svarbu, kad indai visi ar stiklainiai, ar ką jūs išmesit, būtų kiek įmanoma švaresni. Kaip ir plasmasės nereikia jų šveisti iki begalybės ar ten kažko, bet bent jau nuo majonezo indelį šiek tiek praskalauti. Dangtelis būtų gerai, kad nusuktumėt ir išmestumėt į plasmasės konteinerį, kadangi metalą metume į plasmasės konteinerį. Į stiklo konteinerį galime mesti visus stiklinius daiktus. Stiklainai, stiklo butelius, stiklo duženas, tik negalima mesti krištolo ampolių, negalima mesti veidrodžių, automobilių langų stiklų taip pat netinkamai perdirbti. Armuotas stiklas yra netinkamas perdirbti. Ir keramikinių daiktų. Tai šitų daiktų nedėrėtų mesti į stiklo konteinerį. Tai kodėl krištolo negalima? Tiesiog papuoštų tą konteinerį. Tai kad ne dėl papuošalo mes rūšiuojame atliekas, turbūt dėl naudos savo ir gamtai, kad neterštumėm, o nepuoštumėm. Į popieriaus konteinerį metame visą popierių, tai lankstinukai, įvairūs žurnalai, laikraščiai, taip pat įvairios dėžutės nuo vaistų, nuo bet ko, kas tik yra iš popieriaus. Kartoninės dėžės reikėtų išlankstyti, kad jos užimtų kuo mažiau konteinerį vietos. Jeigu didesnė dėžė, sakykime, tai jūs ir net neįlysit tą konteinerį, nes atliekų tvarkytojai taip pat patiria didelius kaštus vežiodami orą. Jiems svarbu, kad būtų atliekos sudėtos kuo talpiau į konteinerius ir kad jie vienu kartu galėtų paimti kuo daugiau atliekų atvažiavę antrinių žaliavų. Tai, sakykime, šito varianto reikėtų pasiruošti namuose, šiek tiek praardyti tokias dėžes ir jos puikiausiai išsitiesina ir jūs galėsite jas išmesti į konteinerį patogiai tada. Jeigu yra tie spalvoti ryškus konteineriukai, ten angos šiek tiek mažesnės, kai gal kitas dėžes galima sulankstyti dar labiau ar paprasčiausiai net perkirti, jeigu suplėšyti, jeigu netelpa. Batų dėžutės taip pat visas reikėtų išardyti, kad kuo mažiau ir kuo talpiau sutilptų visos antrinės žaliavos į konteinerius. Aha, o pačius batus, kurie nudėvėti? O pačius batus jau turėtumėm išmesti į mišrių atliekų konteinerį, kadangi jie neperdirbami. Ten, kur ribotas. Kaip ir minėjau, antrinės žaliavos mūsų mišriuose atliekose sudaro nuo 30 iki 40%. Ir patikėkit manim, jeigu jūs rūšiuosit atsakingai namuose, tai jūsų komunalinių atliekų tų mišrių maišelis sumažės dvigubai. Nes svorių jos sudaro tik 30%, 40%, bet turi sudaryti daugiau negu pusę mūsų atliekų, nes jos yra lengvas, o ypač PET buteliai, kurie yra išsipūtę ir šalinami, jie tikrai užima labai daug vietos mūsų konteineriuose mišrių atliekų ir sąvartinė, jie sunkiai susispaudžia, jie tiesiog negali susprogti, nors ir vežinėjama yra ir tankinamos atliekos sąvartinė, bet jie tikrai labai daug vietos užima. Užtad rūšiuodami mes prisidėsim. Prie to, kad mums patiems bus geriau gyventi. Taip, mums patiems bus geriau gyventi. Į antrinių žaliavų konteinerius, o dar tiksliau į plastmasės konteinerį negalima mesti metalinių purškiklių flakonų, nes jie paskui nukeliavę į atliekų tvarkymo įmonę, presuojant gali
sprogti ar dar kažkaip kitaip sužaloti ten dirbančius darbuotojus, todėl šitos flakonus reikėtų išmesti į paprastą mišrių atliekų konteinerį. Tai čia visokie oro gyvikliai, na, Taip, galutę nuimkime, parodykime, kad būtų aiškiau, kad čia būtent tie, kur paspaudus Taip. purškiama. Taip, Sprogus jie yra. taip.